Sveiki, gyvi mėlyje. Su jumis laida apie informacinės technologijas ir ne tik IT+. Jūs neįsivaizduot, kaip labai labai aš džiaugiuosi, galėdama pranešti puikią naujieną. Kaip žiniant, kitą savaitę IT+ švenčia savo 100-osios laidos jubiliejų. Ta proga, kadangi IT+ yra kuriama moderniausioje ir inovatyviausioje 5TV studijoje, mes surinksime tiesioginė transliacija. Įvyks kovo 7 dieną, ketvirtadienį 16 valandą. Joje visą valandą tiesiogiai atsakinėsime į jūsų klausimus, dovanosime prizus ir kalbinsimės, patikėkit, tikrai ypatingus svečius. Visa tai per Scena LT. Pasižymėkite savo kalendoriuose kitą savaitę kaip IT plus savaitę. Jūsų laukia konkursai, tiesioginės transliacijos, 100-oji laida su dovanomis ir kitais smagumynais. Todėl būtinai pasižiūrėkite šios laidos pabaigą, kur paskelsime pirmąjį, bet ne paskutinį konkursą ir daugiau informacijos apie siautulingą šventę. O dabar pradėkime laidą nuo aktualiausių naujienų trumpai. Trumpai drūtai, Samsung oficialiai patvirtino, kad naujasis Galaxy S4 bus pristatytas kovo 14 dieną New York'e. Prie įvairiausių portalų ir svetainių jums dažnai suteikiama galimybė prisijungti per savo Facebook ar Twitter paskyrą. Ir netrukus tą patį galėsite padaryti per Google+. Google+ komanda dabar dirba prie Android ir iOS programų. Ir tikina, kad jūsų prisijungimas per Google+ bus saugesnis ir labiau apsaugotos nuo nereikalingos informacijos vartotojų, vadinamojo spamo. Šiais metais Mobile World Congress 2013 parodoje, apie kurią kalbėsime dar vėliau, buvo išdalinti apdovanojimai. Geriausiu biudžetiniu telefonu buvo pripažintas Nokia H305, kuri gali pasiūlyti kelių SIM kortelių palaikymą už tikrai patrauklę kainą. Geriausio išmaniojo telefono titulą šį kartą atiteko Samsung Galaxy S3. Ir tai nekiek neturėtų stebinti, kadangi šis mobilus renginys nuo pat savo debiuto dienos parduodamas tarsi karšti pyragėliai. Reikia pripažinti, kad jau antrus metus iš eilės Samsung iškovojo šį titulą, kadangi 2012 metų parodos metu geriausio išmanio telefono titulas buvo įteiktas Galaxy S2. Geriausio mobilaus planšetinio kompiuterio titulą iškovojo bendras Google ir Asus produktas Nexus 7, kuris gali pasigirti stabiliai aukštą paklausą nuo po 2012 metų lapkričio mėnesio, kai pirmą kartą pasirodė rinkoje. Praėjusią savaitę buvo kupina technologinių naujovių. Nuo Google Chromebook'o sulėtimų jautrių ekranų iki Mobile World Congress pristatytų džiaugsmų. Tad ir norime jums pristatyti pačius svarbiausius ir įdomiausius jų. Pradėkime nuo Google naujienų. Buvo sklandžius gandams apie galimai netrukus pasirodysianti Chromebook kompiuterį su liečiamu ekranu, jie netrukus virto tiesą. Nešiojamasis kompiuteris su Chrome operacinė sistema oficialiai vadinasi Chromebook Pixel. Mačio kompiuterio pikselių skaičius viename colyje yra iš tiesų įspūdingas – 239. Apple MacBook Pro Retina 13 colių įstrižainės nešiojamasis turi 227. Tiesa, šio kompiuterio perkamumui neabejotinai kliudys kaina virš 1000 svarų. Chromebook Pixel specifikacijos – 12 ir 8 colių įstrižainės ekranas, kurio formatas 3:2, Gorilla Glass lėtimų jautrus ekranas, Intel Core i5 procesorius, 720p kamera, 32 GB arba 64 GB vidinė atmintis, 4 GB operatyvosios atminties, 1 TB 3 metams Google Drive. O dabar pereikime prie šią savaitę technologinius internetus užvaldžiusią Mobile World Congress parodą. Pradėkime nuo HP. Jie pristatė Slate 7, tai pirmasis HP planšetinis kompiuteris su Android operacinė sistema. Nors šis įrenginys nepretenduoja flagmanų klasę, tačiau pasižymi 7 colių 1024 ir ant 600 FFS Plus technologijos ekranu, turi 1,6 GHz dviejų brandolių Cortex A9 procesorių, 3 megapikselių kamerą, stereo garsiakalbį su Beats Audio bei naudoja Jelly Bean operacinės sistemos versija. Dėl to bene svarbiausias aspektas yra kaina. HP Slate 7 kainuos apie $170, o tai reiškia, šis planšetinis kompiuteris yra pigesnis netgi už Google Nexus 7. Galbūt tai sėkmės garantas integruojant šioje perpildytoje rinkoje? Jeigu pamirštume flagmanus ir itin išmanuosius high-endinius telefonus, o norėtume įsigyti paprastą veikiantį sąlyginai nebrangų mobilui, tikriausiai dauguma žvilgteltų į Nokia siūlomą biudžetinių seriją. Jie šioje parodoje žibėjo. Nokia pristatė du naujus Lumia modelius, kurie pretenduoja į vidutinių išmaniųjų telefonų klasę. Taip pat buvo nepamiršti ir tie telefonų vartotojai, kuriems svarbiausia baterijos tarnavimo trukmė ir pokalbiai.
Lumia 520 įvardyjamas kaip pigiausias Nokia Windows Phone 8 išmanusis telefonas, kuris turėtų kainuoti apie 184 JAV dolerius. Štokia suma vartotojui bus pasiūlyta 4 colių, 800 ir 480 raiškos ekranas, 1 GHz 2 brandulių procesorius, 512 RAM ir 8 GB vartotojo vidinės atminties. Nu, tie, kurie nori, kad baterija veiktų tikrai ilgai, jums siūlomas Nokia 105 ypatingai pigus telefonas, kurio kaina sieks vos 20 dolerių. Už tiek Nokia siūlo 35 dienų baterijos gyvavimo trukmę bei pagrindinės svarbiausias funkcijas – internetą, elektroninį paštą, FM radiją. Dėl to tokių galimybių kaip NFC, Bluetooth ar Wi-Fi telefone tikrai nebus. Dienos šviesą MVC 213 parodoje išvydo ir pirmieji galiniam vartotojui skirti telefonai su Firefox operacinė sistema. Vis dėlto žvelgiant į jų technines charakteristikas, darosi panašu, kad ši operacinė sistema taikosi į vidutinį vartotoją, kuriam reikalingas tik minimalistinis išmanusis telefonas. Pavyzdžiui, ZTE anonsuotas Open išmanusis telefonas turi vos 256 MB operatyvosios atminties, 1 GHz CPU, 3,2 MP kamerą bei 3,5 colių raiškos ekraną. Nors telefonas turi Wi-Fi ir Bluetooth bei GPS, tačiau jokiomis technologijomis inovacijomis tikrai nepasižymi. Esmė, jog po pristatymo akivaizdu, kad Firefox OS nesitaiko daryti revoliucijos rinkoje, kas tikrai nėra gera strategija. Su tokiais kukliais telefonais, su tokiu kukliu startu pradėję, vargu ar jie sudomis savo operacinę sistemą didžiuosius gamintojus. Ir klausimas, ar gyvuos bent iki kitos parodos. Tačiau atrodo skeptiškai nusiteikę ne visi. Štai Sony paskelbė, kad visi Sony Xperia E vartotojai jau gali į savo telefonus atsisiųsti ir išbandyti Firefox OS. Taigi, mylėjai, ką pamiršome? Ko trūksta? Gal norite jūs mums duoti išbandyti savo telefoną, kompiuterį ar skalbimo mašiną? Rašykit. Visada jūsų IT Plus. Tęsiame lietuviškų IT projektų pristatymų iniciatyvą. Šiandien laidoje kalbinamės Secret 13, muzikinio portalo įkūrėjus. Jie ieško technologijomis paremtos muzikos. Pas jos muzikos naujokai ir senbuviai kelia savo sukurtus originalius miksus, kuriuos tu gali atsisiųsti nemokamai. Jūsų dėmesį Secret 13. Secret 13, žinomas ir kaip S13, Secret 13, žurnalas anglų kalba, pristatantis garsių menininkų, atlikėjų, įtakingų muzikos įrašų leidyklų savininkų, specialiai šiam leidiniui sukurtas muzikos kompiliacijas, ypatingų šiuolaikinių meno kūrinių bei įrašų leidyklų apžvalgas. Mes stengiamės būtent meną pristatyti, kuris remiasi daug technologijų, būtent tuos menininkus, kurie naudoja pačias naujausias technologijas, tiek pradedant skaitmeniniu, ten kompiuteriniu programavimu, žiūrėti būtent tuos garso menininkus, kurie būtent su naujausių technologijom kūrimo programomis moduliuoja būtent tuos garsus ir juos programuoja ir jas nepasitelkia, tarkim, jokių garso aplinkos įrašų, kaip sakant, tų gitaros, būgnų, o pasitelkia vieną rankinę moduliaciją, tai reiškia, kaip galim šiuolaikiškiausiai, kaip sakant, smoduliuoti, tai atsispindės ir muzikai. Tie žmonės sujungia tą kažką labai seno su kažkuo labai nauju ir ten galima išgirsti tiek ambient, tiek drone muzikos, tiek techno, tiek elektro ir šiuo metu tas mūsų spektras jisai labai labai plečiasi. Tikriausiai daugiausiai dėmesio susilaukiantis žurnalo skiltis miksai. Muzikinės kompiliacijas Secret 13 siunčia patys muzikos kūrėjai, kuriems ir pasilieka autorinės teisės. Lietuviškiai žurnalo redaktoriai atrenka, o skaitytojai gali nemokamai atsisiųsti po naują miksą kiekvieną savaitę. Kaip pasakojo Justina Suradvilė, klausytoja dažnai nustebina jo mėgstamo atlikėjo parinktos kompiliacijos, o daugumai industrijos naujokų, internetas ir tokie projektai kaip Secret 13 puikiai galimybė prisistatyti plačiajai virtualiajai auditorijai. Internetas, ką dabar atveria apskritai per pastaruosius 2-3 metus ir apskritai visas tas kūrybingumas, kuriant appsus, socialinius tinklus, būtent kad plystų apskritai muzika, video menas kažkoksai, tai ta prasme pasiekė aukščiausią lygį iš tiesų, nes anksčiau taip tikrai nebuvo. Tam žmogui, kuris, kaip sakant, sėdi tam vadinamam underground'e, bet tarkim kūrė kažką labai genialaus, tai ir neturint, tarkim, didelių finansų, jis gali realiai pasiekti tikrai savo nišinę tą auditoriją, pradėti konkuruoti galų galę su tais vakarų atlikėjais. Tai va, čia yra labai geras dalykas. Mes skatinam žmonės išgirsti tai, ko galbūt jie dar nėra girdėję. Kadangi dabar pasaulis yra toks platus ir tas internetas taip padeda po jį keliauti, tai muzika galbūt yra vienas iš tų būdų, kaip tai galima padaryti. Net po tokių nuoširdžių žodžių esate skeptiškai nusteigęs naujiems akordams. Justinas jums siūlo labiau prozišką požiūrį. Aš esu toks kaip ir
senas gameris, turiu daug draugų. Aš pastebėjau, kad ypač jie ganėtinai klauso tą muziką, kuri yra priskiriama žaidimui dažniausiai. Aš ir norėčiau tiem, kurie žaidžia žaidimus, vat būtent, kad jie atkreiptų irgi tą dėmesį, kad, dabar, kad kartais paįvairintų savo tos vadinamus soundtrackus. Apsilankykite ir atsisiųskite. secret13.org Jeigu ir jūs norite pasidalinti savo sukurtu ar jums irgi labai patikusiu lietuvišku IT projektu, rašykite mums ir mes jūsų pasiekimais pasidalinsime su visais IT Plus žiūrovais. O dabar su IT Plus žiūrovais žaidimo apžvalga dalinasi Jauti LT komanda. Šį kartą tai bus Dead Space 3 apžvalga. 2009-aisiais pasirodęs Dead Space nustebino žaidėjus savo kraupia atmosfera ir intriguojančia kovos sistema. Jis buvo maloniai priimtas tiek žaidėjų, tiek kritikų, kurie pavadino jį tikru survival horror žanro sugrįžimu. Po pirmojo žaidimo pasisekimo niekas neabejojo, kad tai bus naujos frančizės pradžia. Praėjus daugiau nei 3 metams, galima užtikrintai sakyti, jog jie neklydo. Tačiau ar Dead Space 3, baigiamąją trilogijos dalį, vis dar galima vadinti žaidimu, kurio už jokius pinigus nežaistum vienas tamsiame kambaryje su geromis ausinėmis? Į šį klausimą atsakysiu iš karto. Ko gero ne. Kaip ir žaidimo protagonistas Isaacas Clarkas, Dead Space yra pasiryžęs padaryti viską, ko reikės, kad prisitaikytų prie situacijos ir išgyventų. Trečioji žaidimo dalis labai dažnai būna būtent toji, pagal kurią vertiname visi prieš ją ėjusieji. Maždaug ties šia riba, kuriai išmeta viską, kas žaidimui netinka. Ir palieka tik geriausias dalis, kaip juvelyras poliruodamas deimantą. Tokių pakeitimų žaidime tikrai apstu, o tai daro Dead Space 3 labiau panašų į trečio asmens veiksmo šaudyklę, nei į siaubo žaidimą. Jums kišama labai nerangi prietangos funkcija ir jūsų priešai jau nebe zombiai ar nekromorfai, bet žmonės. Laimei tokių segmentų yra vos keletą ir greitai žaidimas vėl jūs pastato prieš vaikštančius numerius, kuriems, kaip jau išmokome, patartina kuo greičiau šauti į kojas. Ne kažką mažiau žymus pakeitimas yra ginklų konstravimo sistema. Maždaug po pusvalandžio žaidimo jums pateikiamas gan sudėtingas ir neintuityvus meniu, leidžiantis iš surinktų dalių konstruoti ginklus. Ši sistema yra kiek grimėzdiška, tačiau prideda naują elementą Dead Space 3. Ginklų montavimas, su tuo susiję resursai, o jau nekalbant apie mikrosandorių sistemą, labai pastebimai atitraukia dėmesį nuo svarbiausio Dead Space sudėtamosios dalies, kuri ir padėjo jam išgarsėti – atmosferos. Kai ateina laikas pereiti į naują zoną, tu, kaip žaidėjas, jautiesi lyg papuolęs į aukso kasyklą, kurioje pilna naudingų resursų, o jausmo, kad tavęs kažkas tyko, tikrai nėra. Medikamentų, amunicijos, kuri beje yra tik vieno tipo, tinkančio visiems ginklams, ko gero nepritruksite. Todėl baimė būti užpultam nepasiruošusiam kažkur prapuola. Taip pat galite neabejoti, kad baimė uždusti išėjus į atvirą kosmosą nekamuos, nes deguonės pritrūkti neįmanoma. Trumpai tariant, Dead Space 3 atsisakė savo protėvių triukų ir stengiasi žaidėją išgąsdinti tiesiog staigių šoku. O gaila. Dead Space 3 pakeitė ir nelabai pasisekusią antros dalies multiplayer sistemą į co-op stiliaus istoriją, kuri ko gero yra labiausiai intriguojanti žaidimo dalis. Taipogi panašu, jog žaidimo aplinkos buvo sukurtos mastant būtent apie du kartu veikiančius žaidėjus. Nors žaidimas su draugu ir neleidžia iš tikro pajusti siaubo, žaidimo kūrėjai sukonstravo unikalią co-op sistemą, kurioje vienas žaidėjas mato haliucinacijas, o kitas ne. Ši sistema yra išnaudojama tik žaidimo filmukose, tačiau vis tiek labai puikiai prisėda prie Dead Space beprotybės tematikos. Susumuojant, Dead Space jau nebėra kažkas, dėl ko bijosime eiti miegoti, bet galbūt jis ir nesistengia tuo būti. Visgi sprendimas išmesti tikrai kraupę atmosferą, verčiančią lėtą judėti tamsiais koridoriais ir nerimauti dėl savo atsargų, kuri buvo Dead Space kertinis akmuo, atrodo kaip tikrai prastas pasirinkimas. Tačiau jo išvelgsime į Dead Space 3 kaip į veiksmo kupiną trečio asmens šaudyklę, su siaubo elementais žaidimas gali pasiūlyti tikrai nemažai. Na, o dabar pereikime prie šventinių reikalų. Pirmasis – konkursas. Tai IT Plus sveikinimo konkursas. Jums reikia sukurti ir atsiųsti mūsų laidai, mūsų kūrybiniai komandai skirtą sveikinimą. Tekstu, žodžiu, vaizdu, paštu, komentarai, salbire kaip. Ta galite padaryti, susidami elektroninį laišką arba mūsų Facebook'e. Sveikinimo lauksime iki kovo 7 dienos, 18 valandos. O prizas, aišku, kaip priklauso, puikus. Sony ZX300 ausinės, baltos ir gražios. Bet tai ne vienintelis prizas, kurį turime. Ruošime dar daugiau. Kitą savaitę savo Facebook'e paskelbsime bent 2 naujus konkursus. Dėl būtinai prisijunkite, jei kas dar to nepadarėte, ir sekite mūsų naujienas. Švesime visą savaitę. Su jumis buvo Rita, čia IT Plus ir pasimatysime
Ek žinokit visur. Ir Facebook'e, ir per tiesioginę transliaciją kovo 7-ąją, ir per 100-ąją laidą kovo 8-ą. Tad puikausim savaitgalio, mylėjai.